Pastarąją savaitę auga iš Baltarusijos į Lietuvą norinčių patekti neteisėtų migrantų skaičius. Tų judančių grupių iš tikro pastaruoju metu priartėjančių prie sienos, nutolstančių, vėl kažkur kitur pasimatančių, galima pasakyti, kad tas padidėjimas tikrai yra ir kad ieškoma tų vietų, kur na, atsižvelgiama galbūt į mūsų pajėgas, atsižvelgiama į tai, ar tose ruožose yra tos sienos stebėjimo sistemos. Vidaus reikalų ministerija atsižvelgusiai teisės ekspertų ir tarptautinių institucijų pastabas skubos tvarka teikia vyriausybei užsieniečių teisinės padėties įstatymo pakeitimus. Pirmiausia, mes matome, kad mes turime derinti tuos du labai svarbius dalykus ir žmogaus teisės, įsipareigojimus tarptautinius ir kartu nesukurti to, kad Lietuva taptų pareinamuoju kiemu. Anot vidaus reikalų ministerijos, tais atvejais, kai migrantui prieglobstis suteikiamas, judėjimo ribojimai jam netaikomi. Pataisomis ministerija siekia, kad praėjus nustatytam 6 mėnesių sulaikymo terminui dėl tolimesnio judėjimo laisvės ribojimo būtų sprendžiama individualiai. Dėl tokio asmens sprendimą priimės pirmiausia migracijos departamentas, įvertinęs to asmens pasirengimą pasislėpti arba pasišalinti. Dėl tokių asmenų bus priimamas sprendimas ir iš FSATO. FSATAS įvertins tų asmenų galimas grėsmes nacionaliniam saugumui ir matydami, kad tokios grėsmės yra, taip pat galės kreiptis į teismą, kad teismas priimtų arba sprendimą dėl suėmimo arba dėl kitos alternatyvios priemonės. Migracijos departamento vadovė teigia, kad iki šiol išnagrinėti be ne 1000 prieglobšio prašymų, dar 2500 laukia, o norinčių grįžti yra apie 50. Ne visi prašymai gali būti išnagrinėti skubos tvarka, dalį prašymų reikės perkelti į bendrą tvarką, todėl kad dalis prašymų yra sudėtingi. Tačiau taip, mes turime planą maksimaliai visus tuos skubos tvarka prašymus išnagrinėti iki lapkričio pradžios. Dabar užsieniečių teisinės padėties įstatyme numatyta, kad karo, nepaprastosios, ekstremaliosios situacijos atvejais prieglobšio prašytojai gali būti sulaikomi iki 1.5 metų, kol išnagrinėjamas jų prašymas. Pasibaigus 6 mėnesių terminui Lietuvos institucijos gali kreiptis į teismą dėl tolimesnio judėjimo ribojimo. Neteisėto migranto sulaikymą teismas gali pratesti iki 18 mėnesių. Reporterė Dominyka Bukšaitytė, Vilnius.